Kas ne, jeigu suvalgysi sausainį, geriau seksis? Mm. Aha. Daryk viską, ką gali. Gal kokia malda sukalbė? Dieve mūsų, kurie esi celėse, tebūnie tavo šventas šūvis ir ateinie tavo granata. Ar į headshotų, ar į pažastį. Kasdienį mūsų kylų duok mums šiandien ir atleis mums non-accuracy, kaip ir mes atleidžiam savo priešininkui. Bet neleisk jiems laimėti nei vieno tiketo, amen. Ir sergik mūsų nuo krešo. Jo. Sudiksiu čia. Nebus kambarėlė. Yeah, that's... Yeah.
komanda. Vienas, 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 vienas.